tiče prisimenu vakarykštį Arijos klausimą, kaip tos varžybos bus labiau draugiško, ar prieš pasiruošimo, ar čia pergalės. Jūs matėt, kokios draugiškos varžybos šiandien buvo. Man atrodo, eilinį kartą patvirtino, kad rungtynės, nesvarbu kokiu sezono metu ir nesvarbu kokiam lygį, kokiam turnyre, vis tik tai jos buvo visada labai principinės, kietos. Tuo labiau, kad šiandien teisėjai leido tikrai kietai žaisti. Aš nesakau, kad jie blogai teisėjai, sakau, leido kietai žaisti, matys ant kiek baudų susirinko abiejų komandų žaidėjai, kiek jų iškrito ir kiek buvo ant ribos. Ir šiandieną buvo toks eilinis patvirtinimas to, kas laukia visų mūsų ateinantį sezoną, visos mūsų tarpusavio kovos. Tai kas vis tik lėmė šiandien pergalę? Aš vis tik tai pasakysiu, kad prieš rungtynės sakiau žaidėjom, kad po vieną žaidžiant galima galbūt kokias vienas rungtynės sezonė ar kelias rungtynės sezonė išlošti, jeigu tą dieną tikrai gerai sekasi. Bet turnyrai arba trumpi turnyrai ar čempionatai išlošime tik tai gynybą ir jeigu visa komanda žaidžia kartu. Man atrodo, kad šiandieną buvo pavyzdys, kai buvo sunku, tiesiog ir susitelkėm, ir pasiginėm gerai, ir kamulių perėmėm, ir angalų taip pat padarėm. Ir aišku, priešininkas lygiavertis labai kietai gynės, ir tai jų yra žaidimo stilius, tai yra trenerio koordinacijos stilius, ir tikrai lengvo nebuvo. Matėm, kai nebuvo tiek daug tų laisvų metimų, viskas buvo per darbą, per prasiveržimus. Ir tiesiog sunkiai padaryti taškai, bet tokios yra mūsų susitikimai ir tokie yra mūsų susitikimai. Ir tikrai džiaugiuosi, kad ir dėkingas visiems vyram, kad suprato, kad vis tik tai labai svarbu pradėti sezoną kažkokiu tai laimėjimu. Tai duoda ir ramybės darbe. Visi tiesiog nusiramina ir užsiima tik tai tiesioginį dabar savo darbų. Nei, sakykime, jų žurnalistai, nei klubo atstovai ar vadovai netampu mūsų ir neklausinėja, kodėl ten pralošė dar. Taip, čia yra labai svarbu tolimesniam darbui, kai kažkas laimima ir galim ramiai dabar toliau darbuotis ir ruoštis kitom kovom. Ar Lietuvos ryto stilius šį sezoną toks pats išlikęs, ar mato pasikeitimų žaidimą? Na, aš galvoju, kad vis tik tai jie, jeigu liko tas pats treneris, žinom, kokį žaidimą jisai propaguoja ir kokį žaidimą žaidžia jo komanda, be abejo, yra atlikėjai kitokie, jie dar prisitrins vienas prie kito, pripras prie trenerio, nes treneris irgi tik prisijungia grįžęs iš čempionato ir išreikalaus to, ko jisai nori, bet vis tiek matosi kietas žaidimas labai tiesiog ant baudos ribos, kaip ir būdavo, čia nieko nuostabaus, o ypatingai dar mūsų tarpusavio kovose. Čia treneri, jūsų buvo toks sunkinių planas, sąlyga, trečią kėlinį laikyti ant atsarginį suolelį visą? Na, ne tai, kad planas, bet šiom rungtynėm aš buvau, kadangi Adis Juškevičius buvo paplanavęs, jeigu rungtynės nesikrostys lengvai, ko nebuvo galima labai jau tikėtis, kad Markus Abrauna, Martyną Pocių ir Dainių Šalingą maždaug į tas dvi atakuojančių gynėjų lengvo krašto pozicijas panaudoti, sukant rotuojant juos, duodant pailsėti ir taip, bet vis tiek Dainius išėjo ant savo minučių ir matėm, kaip pailsėjęs jisai ketvirtą kėlinį galingai atrodė ir skaitom, kad o trečiam kėlinukui Martynas labai stiprus buvo, nesinorėjo nutraukti jo tą seriją, žinant, kad jisai sveikatos tikrai turi. Ir vis tik norėjusi jam, kad jis pilnai tą savo laimingą seriją ir išsilietų, ir paskui perėmė Dainius labai sėkmingai. Man atrodo, tas tikrai pasileisė. Aišku, matot, sunku yra, kai akivaizdžiai mūsų pagrindinis centras šiuo metu nėra toj kondicijų, kad galėtų žaisti tokio lygio rungtynės. Taip, aš pabrėžiu šito, būtent tokio principinio lygio varžybas, kur reikalinga ypatingai daug tokios jėgos, pykčio, energijos, kur viskas tiesiog eina, kamuoliai atimami praktiškai su pirštais. Ir kai jisai nėra toj kondicijų, man atrodo, nelabai galima laukti, kad jisai daug mums padės, dėl to rungtyniavo nelabai daug.
Ir dabar, aišku, didžiulė užduotis yra jį ateinančių laikų ir kai prasidės Baltijos ir Lietuvos lygos rungtynės į tą kondiciją per žaidimą deves, kur bus netokie priešininkai, sakysim, galės jisai truputį laisviau žaist. Travis Watsonas patvirtino vis tik tai savo žaidėjo statusą tokį, kokį mes įkvietėm, galingų žaidimų po krepšiais, tiek atakuojant krepšį, tiek įmant kamuolius, tiek kartuojant juos, tiek ir pasiginant ant tritaškio linijos, kadangi jis yra tikrai labai greitas ir staigus, nežiūrint tai, kad yra tikrai galingas. Na, o Martino Pociaus žaidimo, man atrodo, apibūdina jo įvertinimas kaip naudingiausio turnyro žaidėjo.